Prezidentė Dalia Grybauskaitė ūkio ministru paskyrė valstiečių atstovą, Seimo ekonomikos komiteto pirmininką Virginijų Sinkevičių. 27 metų politikas tampa jauniausiu ministru po nepriklausomybės atkūrimo. Tai yra didelis pasitikėjimo kreditas, aš tą suprantu, kartu atstovauju ir turbūt jaunus žmonės ir tą nepriklausomybės kartą. Ir aš esu dėkingas valstybės vadovams už tą pasitikėjimo kreditą, o viską galėsiu įrodyti tik darbu. Anot prezidentės, Lietuvai reikia pasirinkti prioritetinius plėtros sektorius. Tokiais galėtų tapti gyvybės mokslai, lazerių gamyba bei finansinės technologijos. Šioms sritims taip pat smulkiajam verslui ir turizmo departamento veiklai šalies vadovė patarė skirti daugiau dėmesio. Sinkevičius žada turizmo departamentą reorganizuoti į viešąją įmonę ir ieškoti vadovo.